Taip, didžiausias klaidas yra neskaitimas išrašų, kurie būtent rašomi žmogui. Tai čia yra viena didžiausių klaidų. Dažniausiai, jeigu pašnekam apie pooperacinį laikotarpį, tai gydantis daktaras, operavęs daktaras pateikė išraše rekomendacijas, kada ką galima pradėti. Jeigu šnekam apie koją, kada galima minti, kokį svorį galima statyti koją. Jeigu tai šnekam apie ranką, kiek ranką laikyti parištą, kiek neduoti sunkaus fizinio krūvio. Taip pat, kada atlikti pakartotinius rentgeno tyrimus dėl gyjimo profilaktikos, kiek laiko vartoti antibiotikus arba kiek laiko vartoti kraują skystinančius vaistus. Tai tikrai pasitaiko, kad žmonės neskaito arba iš vis pameta beeidami kažkur tą išrašą ir tada viskas lieka nebeaišku ir tuomet jisai atsidatina į reabilitaciją po, tarkim, 6 savaičių ir tada mes su juo kartu skaitom, kad jums reikia čia papulti, jums reikia čia papulti, o žiūrim, kad niekur nenaita, niekas nepadaryta. Atitinkamai kartais reabilitaciją reikia vėlinti, nes vėlgi turim siųsti žmogų rengeno tyrimams tam, kad būtų aišku, ar jis jau gali statyti koją, ar lūžis yra pakankamai sugijęs ir kaulai pakankamai tvirti. Viena iš tų klaidų tai yra labai saugo savo operuotą ir pažeistą galūnę. Jeigu yra parašyta, kad galima minti arba galima kažkokius veiksmus atlikti su tam tikra galūne su operuota, tai reikėtų vadovautis tuo nurodymu. Pavyzdžiui, jeigu tai yra operuota ar tai kelio, ar tai čiurnos sąnarys, dažniausiai yra nurodyta, po kiek laiko galima pradėti statyti koją ir atitinkamai su kokia pagalbinė priemonė reikia vaikščioti ir kokiu krūviu galima koją statyti. Tai nereikėtų interpretuoti ir neminti kojas iš vis tikintis, kad po kažkurio laiko atvyks į reabilitaciją ir man ten viską parodys ir ten man viską paaiškis. Atitinkamai už kiekvieną dieną, kuomet mes nenaudojame galūnės, tai yra rankas ir kojas, ta apimtimi, kurią mes naudojame prieš tai, užsitęsia tas atsistatymo laikotarpis. Tai jeigu buvo leista ar minti koją, ar naudoti riešo sąnarį, ar kelio, ar alkūnės, bet kokį sąnarį, tai taip ir reiktų daryti. Arba iš kitos pusės atvirkštinis variantas, jeigu buvo nurodyta vaikščioti su pagalbinėmis priemonėmis, arba jeigu šnekama peties sąnarį, kaip pavyzdys, kad parišus ranką laikyti, tai to ir reiktų daryti, vėlgi neinterpretuoti, nelaikyti savęs kažkokiu ekstra atveju, kuris gyja greičiau, kad skausmą nejaučiam, ir vis dėlto laikytis tas, kas buvo nurodyta rekomendacijose.